Gerbiami kolegos, leiskite šiandien jums pristatyti pranešimą, kurio tema bronchoskopinė plaučių vėžio diagnostika. Plaučių vėžio diagnostikos pagrindas yra naviko morfologinė verifikacija ir jo išplėtimo įvertinimas. Labai svarbus 3 momentai – tai morfologinės formos ir jos diferenciacijos laipsnio nustatymas, ar tai smulkialąstelinė, plokščialąstelinė, adenokarcinoma ir kiti tipai, galų gale diferenciacijos laipsnis, nuo kurio priklauso naviko jautrumas, sakysim, chemoterapiniam gydymui. Antras dalykas – naviko biologinio profilio nustatymas. Labai svarbu nustatyti įvairias genų mutacijas, nuo ko vėlgi priklauso, ypač biologinis ir imunologinis, imunoterapinis gydymas ir plaučių vėžio išplėtimo, bronchoskopinis įvertinimas plautyje, bronkinėme medyje, limfmazgiuose ir, metastazės plaučiuose. Plaučių vėžys įprastai skirstomas į centrinį plaučių vėžį ir periferinį. Centrinis plaučių vėžys, dar kitaip vadinamas bronchoskopiškai vizualizuojamas, tai yra toks navikas, kurį įmanoma pamatyti tracheobronkinėme medyje, fibrobronchoskopu ir vizualiai kontroliuojant iš šio patologinio darinio paimti medžiagą histologiniam tyrimui. Periferinis vėžys tai yra toks navikas, kuris lokalizuojasi periferinėse plaučių srityse ir jo neįmanoma pasiekti fibrobronchoskopu. Fibrobronchoskopą nustumiant į tokią padėtį, kad naviką galėtų matyti ir vizualiniai, tai yra akies kontrolė, paimti medžiagą iš šio patologinio darinio. Centrinio plaučių vėžio diagnostika paprastai yra mažiau sudėtinga negu periferinio. Tiesa, kaip jau minėjau, anksčiau plaučių vėžio diagnostikoje svarbus pirmieji 2 punktai, labai svarbus pirmieji 2 punktai, tai morfologinė verifikacija naviko ir biologinis profilis. Biologinio naviko profilio nustatymas, tai priklauso nuo histologinės medžiagos paėmimo, nuo kiekio, histologinės medžiagos kokybės, nes pastaruoju laiku atliekama daug tyrimų histologinių, imunohistocheminių, todėl medžiagos turi būti paimta pakankamai ir jinai turi būti mechaniškai minimaliai sužalota. Trečias punktas, trečia svarba bronchologinio tyrimo, jinai yra mažiausia, vertinant plaučių auglio išplėtimą, tai yra TNM, galvojant apie TNM stadijavimą, tai yra T faktoriaus nustatymą. Čia yra tik tai 2 momentai. Tai pirma, jeigu patologinis darinys plaučiuose, konkrečiai navikas, radiologiškai, būtent kompiuterinės tomografijos būdu nustatoma, kad jo dydis yra centimetras, 1,5 centimetro arba 2, tačiau atliekant bronchoskopiją nustatoma, kad navikas yra tokioj padėty, jo topografija tokia, pavyzdžiui, kad jisai perauga už skiltinių bronkų ar tarpinio bronko ribų ir siekia pagrindinį bronką, tokiu atveju, koks bebūtų mažas navikas, koks mažas jos skersmuo, stadija naviko minimum turėtų būti T2. Antras bronchoskopinės diagnostikos kriterijus, vertinant T faktorių TNM klasifikacijoje, tai yra,
įvertinimas, ar navikas perauga į trachėją, ar trachėjos keterą, galų gale kito sveikojo plaučio pagrindinį bronchą. Tokiu atveju, sakysim, jeigu navikas net ir būtų, kaip jau minėjau, 2–3 cm, galų gale 5–4 cm, tačiau jo stadija tai būtų ne T1, ne T2, ne T3, o iš karto T4 stadija. Kitų kriterijų, endobronkinių kriterijų T faktoriaus nustatymui, bronchologiniame tyrime nėra. Tiesa, yra viena išimtis. Jeigu navikas, sakysim, iš skiltinio broncho ir perauga į pagrindinį bronchą, kaip šitam paveiksle, iš dešinio viršutinio skiltinio broncho į dešinį pagrindinį bronchą, arba iš kairio apatinio skiltinio broncho į kairį pagrindinį bronchą, tačiau jis neperauga visų gleivinės sluoksnių. Tokiu atveju navikas turi būti vertinamas kaip T1 stadijos ir tokiu atveju rekomenduojama atlikti trachėjos ar bronchų rekonstrukcinę operaciją. Tačiau iškyla viena problema, kaip nustatyti, ar tas navikas tikrai neperauga visų broncho sienelės sluoksnių. Reiškia, kai kurie centrai, pirmaujantis intervencinės bronchologijos centrai, rekomenduoja atlikti radialinio ebuso tyrimą. Radialinė ebusas tai yra terminas, ebus išsišifruoja taip, tai endoskopinė, endobronchinė ultragarsinė sonoskopija. O R raidė, tai reiškia radialinė sonoskopija, yra antras sonoskopinis tyrimas naudojamas endobronkiškai, tai yra linijinis ebus arba tiesiog ebus, tai yra jo pavadinimas išsišifruoja taip, endobronkinė ultragarsinė sonoskopija. Tai yra skirtingi metodai, bet abu labai naudingi plaučių lygų, įvairių plaučių lygų diagnostikai. Taip, kad šituo atveju siūloma padaryti R-ebus procedūrą ir R-ebus procedūrą su specialiu davikliu, aukšto dažnio R-ebus davikliu, kurio distalinėme gale yra įmontuotas balionėlis, užpildomas fiziologiniu tirpalu. Balionėlis išplečiama taip, kad glaudžiasi prie visų broncho sienelės taškų, per visą broncho sienelės perimetrą ir gerai vizualizuoja visus broncho sluoksnius ir, kaip nurodoma, tokiu būdu gana tiksliai galima nustatyti, ar navikas yra peraugęs visus broncho sienelės sluoksnius ar ne. Reiškia, tokio tyrimo mes nedisponuojam. Antras dalykas, T1A stadija esant tokiam atvejui arba tokia naviko lokalizacija ir toks išplėtimas nėra toks dažnas, todėl labai patikimų kriterijų, patikimų duomenų ar gausių literatūros šaltinių nėra, todėl, manau, į šitą klausimą galutinai atsakys dar ateitis. Centrinio vėžio atveju, kaip jau minėjau, diagnostika yra gana paprasta. Matai endobronkinį naviką ir iš endobronkinio naviko žnyplelėmis dažniausiai paimi medžiagą histologiniam tyrimui.
kaip šituo atveju matot, tai storžarnės vėžio metastazė kairiajam pagrindinėme bronke, žnyplelėmis imama medžiaga ir paprastai džiaugiesi, kada iš biopsijos srities, kur žnyplelėmis imta medžiaga morfologiniam tyrimui, šiek tiek sunkėsi kraujas, tai reiškia, kad medžiagą paėmė iš sveiko audinio. Kitas variantas, jeigu imant medžiagą morfologiniam tyrimui, imasi labai dideli gabalai, tu tuo džiaugiesi, tačiau iš tos srities nepasirodo nė lašelio kraujo. Tai reiškia, kad turbūt morfologiniam tyrimui tu nusiuntėjai naviko nekrozavusio paviršiaus fragmentus, dažniausiai taip nutinka su plokščialąsteliniu vėžiu, ir, aišku, efektyvaus morfologinio tyrimo tokiu atveju atlikti nebus įmanoma. Šiaip, pagal susitarimą, centrinis plaučių vėžys yra skirstomas į 4 kategorijas, tai A, B, C ir D. A kategorijos navikas, tai yra toks navikas, kuris išauga iš broncho sienelės ir auga į broncho spindį. Ir jis vadinamas endobronkiniu egzofitiniu, kadangi navikas yra bronche, tačiau auga ne į sienelę, bet auga iš sienelės į broncho spindį. Tokiu tai pats palankiausias atvejis histologiniam tyrimui, nes paprastai būna lengva padaryti biopsiją ir pakankamai paimti medžiagos morfologiniam ir imunohistocheminiam tyrimui. B variantas tai yra endobronkinis endofitinis navikas, tai toks atvejis, kai navikas matomas bronche, tačiau auga ne kiek į spindį, tačiau į broncho sienelę ir linta išilgai šios sienelės, tiesiog sudarydamas liktai savotišką muftą. Vėlgi vizualiai matomas navikas, iš jo biopsija žnyplelėmis su adatėle būna gana paprasta paimti. D kategorija, šiaip tai yra C, greičiausia C kategorijos, reiškia tęsinys. Tai irgi yra endobronkiškai matomas navikas, tačiau didžioji naviko masė yra peribronkiškai. Dėl to, kadangi didelė naviko masė yra šalia broncho, broncho spindis būna gerokai susiaurėjęs ir į gleivinę salelėmis būna įaugęs navikinis audinys. Tokiu atveju vizualiai kontroliuojama biopsija įmanoma, tačiau šiek tiek sunkiau padaryti biopsiją dėl susiaurėjusio broncho, kadangi po pirmųjų gabalėlių paėmimo matomumas, vizualizacija naviko gerokai pablogėja, kadangi kraujo krešuliukais krauju užsipildo siauras broncho spindis. Ir C tipo navikas, kurį aš praleidau specialiai, jis yra šiek tiek kitoks, lyginant su kitom naviko formom. Tai yra peribronkinis navikas, tai navikas arba peritrachėjinis navikas augantis šalia kvėpavimo takų. Ir endobronkinių navikinių pakitimų nebūna. Tačiau dažniausiai toje srityje, kur navikas spaudžia trachėją arba bronchą, augdamas peribronkiškai, gleivinė dažniausiai būna patologiškai pakitusi ir tai nurodo dažniausiai į peribronkiškai esantį patologinį procesą.
reiškia, būna bronkogleivinės paraudimas, reiškia kraujagyslinė injekcija, kadangi į navikinį audinį organizmas reaguoja dažniausiai kaip į svetimą. Ir todėl kompresijos į broncho sienelę ar trachėjos sienelę vietą ir uždegiminė reakcija dažniausiai parodo sritį, kurioje reikia ieškoti naviko. Ankstesniais laikais elgdomės taip, stengdomės vienam taške šniplelėmis imti medžiagą morfologiniam tyrimui su ta intencija, kad iškasti broncho sienelėje savotišką šulinį ar tunelį, tunelizuoti broncho sienelę ir, reiškia, tikėdamiesi, kad galų gale pasieksim peribronkiškai esantį navikinį audinį ir tokiu būdu gausim medžiagos, pakankamai medžiagos morfologiniam ištyrimui. Pasisekdavo ne visada. Todėl šiais laikais atsiradus naujos technikos, kaip jau minėjau, EBUS procedūroms ir EBUS įprastiniam ir EBUS radialiniam atsirado naujos galimybės ir šiais laikais bent mes laikomės tokio algoritmo, kad jeigu įtariam peribronkinį ar peritrachėjinį naviką su mano minėtais požymiais ir jeigu tas peribronkinis navikas yra bronke ar šalia bronko, į kurį įlenda linijinio EBUS aparato ultragarsinis daviklis, reiškia, atliekam sonoskopiškai kontroliuojama adatinė biopsija ir audinių stulpelis kaip skysta terpė pasiunčiama morfologiniam tyrimui. Tais atvejais, kada navikas spaudžia segmentinį arba gerokai susiaurėjusį skiltinį bronką ir EBUS aparato daviklis į šią sritį nepralenda, tada naudojamės radialiniu EBUSu, kad patikslinti, ar tikrai šalia bronko yra į navikinį panašus audinys, ar nėra šalia stambesnių kraujagyslių, iš kurių galėtų stipriai kraujuoti, ir nustatę tą sritį, užfiksavę, iš jos atliekam kriobiopsiją, tai yra specialių aparatų, krio aparatų, panaudojus jo zondą, reiškia įstumiamas krio zondas į tą sritį, kur manom esant peribronkinį naviką, jo distalinėme gale sukeliama -20 laipsnių temperatūra ir šaldydami tą broncho sritį, kur manome esant peribronkinį naviką, 7-8 sekundės paprastai pavyksta prišaldyti prie kriozondo distalinio galo ir broncho sienelę, ir peribronkiškai esantį audinį, ir gana dažnai pavyksta gana efektyviai atlikti biopsiją, kai medžiagos pakanka ir histologiniam, ir įvairiem imunohistocheminiams tyrimams. Tai tiek kalbant apie centrinį plaučio vėžį. Kad iliustruoti tai, apie ką kalbėjau, nes daugeliui tas gali būti neaišku, ebusai, davikliai, taip toliau. Reiškia, pasikartosiu, esant peribronkiniam, peritrachėjiniam navikui, toje srityje, į kurią galima įstumti specialaus aparato, kuris vadinamas fibrobronchosonoskopu, distalinėje dalyje esantį daviklį ultragarsinį ir adatą ultragarsinėje kontrolėje
šios adatos ilgis yra 4 cm, iš peribronkiškai, peritrachėjiškai esančio audinio paimti medžiagą morfologiniam tyrimui. Paprastai tokią procedūrą atliekam ligonį nujautrinus bendrinę nejautrą, padarius rigidinę bronchoskopiją, per rigidinio bronchoskopo tubusą arba vamzdį įstumiamas bronchosonoskopas ir suradus naviko sritį, navikas yra punktuojamas, paimama medžiaga morfologiniam tyrimui. Tai šita procedūra atrodo taip. Savo teorinius aiškinimus noriu pailiustruoti vienu klinikiniu atveju. Ligonis buvo hospitalizuotas į stacionarą įtariant tarpuplaučio limfadenopatiją. R4 limfmazgių regione buvo nustatytas patologinis darinys, policiklinis, atrodytų lyg į vieną konglomeratą susiliejantis limfmazgiai, taip vadinami balki limfmazgiai, tačiau šiek tiek nerimo kėlė dar ir tai, kadangi palei dešiniojo plaučio šaknį buvo matomi papildomi židinėliai panašaus radiologinio tankio kaip tarpuplautyje esantis patologinis darinys. Kadangi patologinių pakeitimų, jokio navikinio peraugimo šitoje srityje nebuvo, tik tai nežymi kompresija į trachėjos priekinę sienelę, šalia kurios ir dislokavosi šitas patologinis darinys, buvo nuspręsta atlikti EBUS procedūrą. Ir atlikus EBUS procedūrą nustatėme, kad priekyje trachėjos netoli jos bifurkacinės srities yra netaisyklingos formos patologinis darinys, labai gerai vaskuliarizuotas, ką parodė Doplerio efektas, tiesiog mirguliuojantis kaip kalėdinė eglutė, ir matydami tokią naviko vaskuliarizaciją įtariam, kad navikas turėtų būti gerokai piktybiškas, ir padarius EBUS kontrolėje datinę biopsiją gavome atsakymą, kad tai yra smulkialąstelinė karcinoma ir ligoniui kelių dienų bėgyje buvo pradėtas chemoterapinis gydymas. Periferinių plaučių navikų diagnostika. Periferinių plaučių navikų diagnostika yra sunkesnė negu centrinio vėžio, kadangi vizualiai patologinio darinio mes negalim matyti. Reiškia, naviko nustatymui, procedūros vizualizavimui reikia kažko tai kito, ne vien tyrėjo akių. Todėl šita procedūra dar praėjo 20 amžiaus viduryje ir buvo pradėta iš periferinių darinių, stengiantis gauti pakankamai medžiagos morfologiniam patologinio darinio ištyrimui. Paprastai procedūra atliekama rentgenologiniai kontroliai, vertinant rentgenogramas, rentgenoskopinį vaizdą, o galų gale pastaraisiais dešimtmečiais ir kompiuterinės tomogramas maždaug nustatai patologinio darinio lokalizaciją, ir iš šitos srities rentgenologiškai kontroliuojant stengiamasi paimti medžiagą morfologiniam tyrimui. Turiu pasakyti, kad beveik 2/3 atvejų tą pavykdavo padaryti gana efektyviai. Aišku, prieš 15-20 metų tie patologiniai dariniai būdavo didesni. Dabar tobulėjant radiologiniai technikai nustatomi net kelių ar 11 mm dydžio patologiniai dariniai, į kuriuos pataikyti būna netaip jau lengva ir netaip jau paprasta. Tačiau transbronkinė
biopsija yra svarbus diagnostikos metodas iki šių laikų, nes jeigu navikas yra mums gana aiškios lokalizacijos, pakankamai gerai matomas rentgenologiškai ir pakankamai didelis jos skersmuo, sakysim, navikas didesnis kaip 4 cm, stengiamės daryti paprastą transbronkinę biopsiją, tai yra transbronkiškai paimti medžiagą, tik rentgenologiškai tą procedūrą kontroliuojant. Transbronkinės biopsijos naudingumą norėčiau pailiustruoti keliais klinikiniais atvejais. Tuo pačiu norėčiau pabrėžti, kad auksinis plaučių vėžio diagnostikos standartas tai yra ne radiologinis, ne klinikinis ar dar kas nors, o morfologinis diagnozės nustatymas. Reiškia, pirmas klinikinis atvejis dešiniojo plaučio 6 segmente kompiuteriniai tomografijai buvo nustatytas patologinis darinys netaisyklingos formos policikliniais kraštais su spikulėmis maždaug 2 ir 3 cm dydžio. Įtarta, kad tai yra periferinis plaučio navikas, padaryta transbronkinė biopsija, tiesiog rentgeno kontrolė ir buvo gautas atsakymas, kad tai yra plokščialąstelinė karcinoma. Kitas atvejis, beveik analogiškas, tik tai kairiojo plaučio 6 segmente buvo nustatytas panašios struktūros patologinis darinys. Iš šio patologinio darinio, vėlgi pasikartosiu, patologinis darinys netaisyklingos formos, taipogi atrodytų irgi su spikulėmis, iš šio dydžio irgi panašaus 2 ir 3 cm, iš šito patologinio darinio buvo padaryta transbronkinė biopsija ir ištyrus medžiagą morfologiškai gautas atsakymas, kad yra organizuojanti pneumonija. Paprastai dar noriu pabrėžti, kad centrinio vėžio atveju mes pasitenkinam 5-7 gabalėliais, kadangi imam iš vizualiai matomo objekto. Transbronkinės biopsijos atveju stengiamės minimaliai paimti bent 10 gabalėlių, kadangi savo akimis nematome srities, iš kur ima medžiaga. Todėl, kuo daugiau paimsi gabalėlių, tuo didesnė tikimybė, kad pakaks medžiagos ir histopatologiniam ir imunohistocheminiam tyrimams, galų gale, kad nustatysi vėžio morfologiją ir jos diferenciacijos laipsnį. Taigi, pakartojus po 2,5 mėnesių kompiuterinę tomografiją, aišku, šitam ligoniui buvo paskirtas priešuždegiminis gydymas, buvo nustatyta, kad patologinis darinys, kurį įtarinėjom kaip vėžį, yra beveik išnykęs, likusi tik spikulė. Galų gale dar po 2 mėnesių pakartojus kompiuterinę tomografiją buvo nustatyta tik tai nežymios pneumofibrozės požymiai. Reiškia, transbronkinė biopsija įgalino ligonį apsaugoti nuo bereikalingos šiuo atveju chirurginės intervencijos. Kitas atvejis, ligonė pradėjo subfebriliai karščiuoti, atkosėti gleivingus skreplių, šiek tiek putotų ir padarius plaučių rentgenogramą nustatyta pneumonijos diagnozė ir ligonė gydyta tol, kol kitam plautyje atsirado irgi infiltracijos židinys. Tada buvo atsiųsta į stacionarą, pamatę kompiuterinės tomografijos vaizdą, iškart įtarėm, kad tai turbūt bus gerai diferencijuota adenokarcinoma, kažkada šitą formą vadinta bronchoalveolinė karcinoma, ir dėja mūsų diagnozė po transbronkinės biopsijos pasitvirtino, tik tai gaila, kad buvo prarastas laikas ir ligoniai buvo pakenkti vėžio jau abu plaučiai ir radikalus, koks nors radikalesnis gydymas buvo neįmanomas. Taip kad morfologinis tyrimas yra ne tai, kad aukso standartas,
O platininis standartas, sakyčiau, kodėl labai svarbu paimti medžiagą, pakankamai medžiagos ir tiksliai iš patologinio židinio morfologiniam ir imunohistocheminiam tyrimui. Paskutinis pavyzdys. Ligoniui atsirado karščiavimas atkosėjo pūlingų skreplių. Rentgenologiškai kairio plaučio trečiam segmente, visai nebūdingame vėžiui segmente, buvo nustatytas patologinis darinys, ertminis darinys, netolygiomis sienelėmis su ekscentriškai esančia destrukcinė ertme, aplinkui lyg ir su satelitiniais židinėliais ir to paties plaučio šaknis gerokai padidėjusi. Palyginkite su dešinio plaučio šaknimi. Iškart įtariam, kad tai nebus banalus abscesas, o tai bus parkankrozinis abscesas, greičiausiai išsivystęs iširusio plokščialąstelinio vėžio srityje, metastazavęs į plaučio šaknies, o kaip vėliau pasirodė ir tarpuplaučio limfmazgius. Ir iš tikrųjų iš tos ertmės, paėmus transbronkiškai medžiagą morfologiniam tyrimui, buvo nustatyta, kad yra plokščialąstelinė karcinoma, kuri būtent dažniausiai ir komplikuojasi parakankroziniu apsedavimu. Kodėlgi taip sudėtinga padaryti efektyvę biopsiją iš periferinių darinių, tiksliau, kodėl gerokai sudėtingiau, negu esant centriniam plaučių vėžiui. Norėčiau pailiustruoti šitą schemą. Klaidina keli dalykai. Tracheobronchinis medis žmogaus krūtinėje nėra išsidėstęs tolygiai stuburui. Kaudo paprastai, pradedant nuo gerklų, kaudalinė kryptimi, jisai nutįsta link stuburo, reiškia. Tiksliau pasakius, jisai nutįsta kaudo dorzalinė kryptimi ir sumenama išilginė centrinė kūno linija sudaro maždaug 20-30 laipsnių kampą. Todėl atliekant radiologinę procedūrą, visada reikia turėti omeny, kadangi radiologinę kontrolę atlikdami mes matom tik tai vieną plokštumą ir, reiškia, galime suklysti, įvertindami, kuris bronkas eina būtent link naviko. Dėl tos priežasties, kita vertus, yra bronkinis medis sudarytas iš gausybės smulkių bronkų, kurie kloja vienas kitą, o ypatingai sudėtinga efektyviai atlikti biopsiją iš kairio plaučio viršutinės skilties, kur matot, tiesiog bronkai išsidėstę lyg vijoklių krūmas, nes turbūt galima menamą jų vietą užima aortos lankas ir todėl bronkam čia likę yra labai mažai erdvės ir įmanomos įvairios variacijos ir kartais stebiesi, kaip pirmo ir trečio segmento bronkai būna nutįsę, subsegmentiniai bronkai būna nutįsę labai įvairiomis netikėtomis kryptimis. Kad pagerinti transbronkinės biopsijos rezultatus, intervenciniai bronkologai į savo arsenalą įtraukia radialinį ebusą. Aš tai jau minėjau šitą procedūrą. Paprastai, kaip jinai atliekama, daroma įprastinė bronkoskopija, įprastinių bronkoskopų, todėl vizualinė kontrolė būna pakankamai gera, ta prasme lengva apžiūrėti bronkus, tačiau kadangi navikas periferinis, dažniausiai jo nematai ir kontroliuojant vaizdą endoskopiškai, rentgenologiškai ir dar sonoskopiškai, nes per biopsinį
fibrobronchoskopo, o tiksliau vaizdo bronchoskopo kanalą yra įstumiamas specialus radialinis daviklis ir rentgenologiškai kontroliuojant stengiesi stumti jį link periferinio naviko ir jeigu pavyksta tą naviką surasti, užfiksuoji naviko sritį ir iš tos srities įvairiom priemonėm gali paimti medžiagą morfologiniam tyrimui, aišku, geriausia žnyplelinė biopsija, jeigu ji būna nepakankama dėl kokių nors priežasčių, ją papildant kriobiopsiją. Vėlgi, norėčiau savo žodžius pailiustruoti klinikiniu atveju. Ligoniui, berods kiek prisimenu atsitiktinai, dešiniojo plaučio 9 segmente buvo nustatytas patologinis darinys, berods beveik 2 cm dydžio. Tačiau atlikus plaučių rentgenogramas, to patologinio darinio nebuvo niekur matyti, jį užstojo širdis, matyt dar stuburas, ir buvo galima įvairiai filosofuoti, gal iš čia, gal iš čia. Tačiau kartais statinis, jeigu ir statinėme vaizde, rentgenologiniam statiniam vaizde patologinio darinio nematai, tai ypač esančio netoli diafragmos, tai rentgenoskopuojant ir paprašius ligonio giliai kvėpuoti, šita procedūra atliekama vietiškai nujautrinus kvėpavimo takus, kartais tą patologinį darinį pavyksta pamatyti, kadangi giliai įkvėpus padidėja plaučio oringumas ir oringo plaučio fone patologinis darinys būna gerokai geriau matomas. Taip nutiko ir šiuo atveju, todėl buvo padaryta endobronkinė radialinė sonoskopija. Taip skuba mūsų programa. Matot vaizdą radialinės sonoskopijos, matosi patologinis darinys su prašviesėjimais jo viduje ir šalia nedidelė maždaug 4 mm, čia yra 5 mm skalė, kraujagyslė. Kraujavimo iš tokio kalibro kraujagyslės mes nebijojom ir ryžomės iš šio patologinio darinio padaryti transbronkinę biopsiją. Jinai buvo ir padaryta, kadangi šituo atveju jau mes pamatėm patologinį darinį ir sonoskopiškai ir radiologiškai, matot štai kuris yra. Ir iš jo paėmus berods 15 gabalėlių tyrimui, matot, navikas juda kartu su žnyplėmis, ar jas stumant, ar jas traukiant. Buvo gautas atsakymas, kad yra tipinis karcinoidas. Tas itin džiugino, būtent dėl to, kad karcinoidą diagnozuoti net ir centriniam bronche, vizualiai matomam bronche, esant karcinoidui, kartais ne visada pavyksta paimti pakankamos medžiagos iš pirmo karto tiksliai morfologiniai diagnozei nustatyti. Ir, reiškia, pasitikrinom savo sonoskopinius vertinimus operaciniu būdu, pašalinus kairio plaučio apatinę skiltį. Būtent 9 segmente ir buvo surastas patologinis darinys. Čia jis perpjautas. Prisimenat, jo struktūra buvo netolygi ir čia kaip tik patologinio darinio centre matomi keli gelsvi intarpai, kurie buvo mažesnio echogeniškumo, todėl buvo sonoskopiškai puikiai matomi. Ir čia šalia perpjauta ta kraujagyslė, kurią sonoskopiškai matėme šalia šio patologinio darinio. Pradėdami radialinio EBUS procedūros, paprastai stengdavomės dalyvauti operacijoje, jeigu būdavo galimybė, stengdavausi ir pats jas atlikti, kadangi tik tokiu būdu pavyko
tikrai daugmaž objektyviai įvertinti sonoskopinius vaizdus. Ir reiškia, kada pamatai kompiuterinės tomografijos tyrimą, rentgenoskopinį tyrimą, padarai biopsiją, galų gale pamatai operacinę medžiagą, tai yra pati geriausia iš visų įmanomų mokyklų, kur pavyko pasinaudoti. Koks efektyvumas irgi nėra stebuklingas. Metaanalizės duomenimis, kelių straipsnių duomenimis, reiškia metaanalitinių, buvo pateikiami duomenys įvairių centrų duomenimis, REBUS ir žnyplelinės transbronkinės biopsijos jautrumas siekia 46–87%. Aišku, tai koreliavo su naviko dydžiu, kuo didesnis navikas, tuo didesnis REBUS ir žnyplelinės biopsijos jautrumas. Aš galiu pasakyti, kad mūsų centre jautrumas, įvertinant įvairaus dydžio, apimant įvairaus dydžio patologinius darinius, siekia maždaug 80–82%. 20% ligonių diagnozės REBUS ir transbronkinės biopsijos būdu nustatyti nepavyksta, todėl ieškom kitų papildomų priemonių, kaip būtų galima šios rezultatus pagerinti. Kodėl taip yra? Įvertinę, perskaitę Cubo ir bendraautorių straipsnį, parašytą dar 1967 metais, reiškia, kur buvo ištirta berods 140 žmonių, mirusių žmonių, kuriem ar tai atsitiktinai buvo rastas vėžys, arba ar tai vėžys periferinis buvo rastas dar gyvam esant, bet jam mirus dėl kitokių priežasčių. Reiškia, buvo labai preciziškai preparuojami plaučiai ir įvertinamas naviko ir link jo nutįsusio bronko santykis. Ir Cubo ir bendraautoriai nustatė 4 tokio santykio tipus. Pirmas tipas – bronkas užsibaigia naviku. Iš tokio naviko, esant tokiai situacijai, lengviausia padaryti transbronkinę žnyplelinę biopsiją, tiesiog įsirėmė į naviką, radialiniu ebusu dar pasitikslinus jo vietą. Reiškia, antras tipas tai yra navikas peraugantis bronko sienelę, panašus variantai į centrinę plaučių vėžį, kodėlgi jie turėtų labai skirtis. Tačiau stumant radialinį daviklį, reiškia, matai naviką, galų gale navikas cirkuliarinis darinys baigėsi ir vėl pradedi matyti tipinį plaučių audinį, tai yra sniego vaizdą. Ir, reiškia, supranti, kad, reiškia, bronkas pereina kiaurai naviką. Paprastai sonoskopiškai būna tokia situacija, taip vadinama, jinai vadinama koncentrinio kontakto situacija, kada radialinis daviklis turi koncentrinį kontaktą su patologiniu dariniu. Reiškia, įeina į jo centrą ir tokiu atveju šansas atlikti efektyvią biopsiją būna gana geras. Trečias tipas, sudėtingesnis, kada patologinio darinio niekaip nepavyksta pasiekti. Žnyplelės nueina tai link viršutinio jo poliaus, tai link apatinio poliaus ir niekaip negali jų nustumti link paties naviko. Tai greičiausia atitinka trečią tipą pagal Cuboj, kada padidėja metastaziniai limfmazgiai, būna užspaudę bronką, nutįsusi link naviko ir
tiesiog iš naviko negali padaryti medžiagos, lygiai taip pat kaip negali padaryti iš peribronchiškai esančių limfmazgių, nes bronchų sienelė čia būna patologiškai nepakitusi. Ketvirtas tipas tai peribronchinis navikas ir kiek tu besistengtum, biopsinės žnyplelės nueina šalia patologinio darinio, o sonoskopiškai matomas ekscentrinio kontakto vaizdas. Štai čia yra radialinio ebus daviklis. Reiškia, tas daviklis yra bronche, atitinktų tokią situaciją, arba šalia padidėjusio limfmazgio. Ir, reiškia, tokiu atveju per bronchų sienelę negali padaryti biopsijos. Tokiu atveju mes nusprendėm pasitelkti kriobiopsiją. Tai reiškia kriobiopsija, tai tokia procedūra, kada į plaučio periferinę sritį, kontroliuojant tą procedūrą radiologiškai, o vietą biopsijos nustačius radialiniu ebusu, nukreipi krioaparato kriozondą ir ten prišaldai plaučio audinį, paprastai kartu su broncho sienele, ir neretai pavyksta atlikti efektyvę periferinio plaučių naviko biopsiją. Ir matot skirtumą, kokio dydžio yra žnyplelinės biopsijos medžiaga ir kokio dydžio yra kriobiopsijos medžiaga, galų gale šansas, kad į tokį gabalėlį, reiškia, turi didesnį šansą pakliūti navikinis audinys, negu į tokį, jo labiau, jeigu dar tikslingai į tai nusitaikai. Vėlgi, savo šitos samprotavimus norėčiau pagrįsti dar vienu klinikiniu pavyzdžiu. Tai reiškia, matot, ligonio rentgenogramas, kuris skundėsi su febriliu karščiavimu. Atlikus plaučių rentgenologinį tyrimą nustatyta, kad linguloj 5 segmente yra kažkoks patologinis darinys. Distaliau jo yra hipoventiliacijos toks nutįsęs šleifas ir lyg ir matosi link to patologinio darinio einantis bronchas. Ir iš tikrųjų, atliekant bronchoskopiją ir 2 kartus darant biopsiją, reiškia, buvo nustatyta, kad kairio plaučio 5 segmento bronchas beveik savo atsišakojimo srityje yra užspaustas peribronchiniu dariniu. Manėm, kad broncho sienelė yra peraugusi naviko, tačiau 2 kartus kartojant įprastinę biopsiją nebuvo gauta. Buvo gautas atsakymas, kad tai yra lėtinis paūmėjęs bronchitas. Tada atlikome radialinę sonoskopiją ir buvo nustatyta, kad vis tik šalia broncho yra toksai patologinis darinys, gana įvairios konsistencijos, reiškia, žiūrint į kurią sritį įstumsi daviklį, ir supratom, kad mes turim šansą, ir be to niekur arti nesimato stambių pulsuojančių kraujagyslių, ir mes supratom, kad turim šansą atlikti kriobiopsiją ir iš tos srities paimti medžiagą morfologiniam tyrimui. Reiškia, rentgenologiškai ir sonoskopiškai kontroliuojant, dar pasitikslinom tikslę vietą, iš kur geriausiai imti, užfiksavom rentgeno aparato antrame ekrane ir nusitaikę į šią sritį įstūmėm kriozondą, kurio distalinėme gale yra -20 laipsnių temperatūra, ir pašaldžius 7 ar tai 8 sekundės. 7 ir 8 sekundės, matot, kriozondas įstumtas į patologinio darinio sritį. Buvo paimti 3 gabalėliai morfologiniam tyrimui. 1 gabalėlį mes
neabejotinai vertinam kaip broncho sienelės fragmentą su navikiniu audiniu, ką patvirtina vėliau ir morfologai, ir matosi broncho kremzliuko gabalas. Reiškia, antras gabalėlis buvo panašus į žemuogę, čia buvo navikinis audinys, trečias gabalėlis apvalus, panašus į plaučio parenchimos, panašus į kriobiopsiją, kada ją atlieki iš plaučio parenchimos. Reiškia, matot, du gabalėliai nuskendo, tai yra navikas ir broncho sienelė, o čia plaučio audinys. Reiškia, būtent šituose gabalėliuose buvo nustatytas navikas ir gavom atsakymą, kad yra vidutiniškai diferencijuota G2 plaučių adenokarcinoma cininio tipo. Kadangi navikas nebuvo išplitęs, ligonis operuotas, skirtas adjuvantinis gydymas ir, kiek prisimenu, išgyvenamumas jų buvo gana geras. Todėl šiais laikais laikomės tokio algoritmo. Jeigu sonoskopiškai atliekant radialinį EBUS procedūrą, randame koncentrinį kontaktą, tai vertinam, tiesiog nustatom, ar tai yra pirmo, ar tai yra antro tipo pagal Tsuboi naviko ryšys su link jo nutįsusių bronkų. Reiškia, ir iš šitos srities paprastai stengiamės atlikti bronchoskopijos vietinėje nejautroje eigoje, paimti medžiagą žnyplelėmis morfologiniam tyrimui, nes kam reikalingi pertekliniai tyrimai. Tais atvejais, kada gaunam ekscentrinį vaizdą sonoskopinį, manom, kad yra trečio arba ketvirto tipo pagal Tsuboi situaciją ir tokiu atveju stengiamės sonoskopiškai užfiksavus tikslę kontakto su navikų sritį arba limfmazgių sritį, rentgenologiškai kontroliuojantį ten įstumti kriozondą ir tiesiog nušaldyti broncho sienelę su šalia esančiu peribronkiniu, navikiniu arba metastaziniu limfmazgio audiniu. Ir tokiu atveju mums pavyksta pagerinti transbronkinės biopsijos rezultatus. Jeigu vis tik tai mūsų tyrimas būna neefektyvus, kreipiamės į kolegas, intervencinius radiologus, kad jie atliktų transtorakinę biopsiją ir šiaip tai labai džiaugiamės jų pagalba ir, reiškia, kadangi neliekam vieniši periferinių plaučių darinių diagnostikoje ir šiaip kaip indikacija kvietimuisi į pagalbą intervencinių radiologų, mes vertinam šias situacijas. Tai pirma, kai patologinis plaučio darinys yra itin patogioje transtorakiniai funkcijai pozicijoje, transtorakiniai biopsijai, reiškia yra prie pat krūtinės sienos arba tiesiog net matosi, kad kartais jis būna įaugęs į krūtinės sienos audinius, tokiu atveju žymiai paprastesnis kelias atlikti transtorakinę biopsiją ir netgi transbronkinės biopsijos nebandom atlikinėti. Aišku, įprastinė bronchoskopija su vizualiniu kvėpavimo takų įvertinimu vis tiek būna atliekama, kad neįvyktų tokio kazuso, kaip antai karcinomatozė bronchuose, antras navikas bronchuose, galų gale apskritai įvertini kvėpavimo takų būklę. Tačiau nuo transbronkinės biopsijos susilaikom. Antra indikacija kviestis intervencinius radiologus, kai periferinis darinys patologinis mums būna nematomas rentgenologiškai, rentgenoskopuojant plaučiuje niekaip nematai. Reiškia pataikyti į radialinių EBUS zondų šansų yra labai mažai, o intervenciniai radiologai kompiuteriniai tomografijai tą darinį mato ir gali
įduoti į jo centrinę sritį. Ir du paskutiniai variantai, tai kada mums nepavyksta vizualizuoti, surasti tiesiog darinio, rentgenologiškai matom, bet sonoskopiškai nesurandam, tai būna maždaug apie 6–7% atvejų. Ir paskutinis, ketvirtas faktorius, tai tais atvejais, kada atlikus rebus kontroliuojama transbronkinė biopsija, tiesiog ne vien rebus, rebus radiologiškai kontroliuojama transbronkinė biopsija, rezultatas nėra patenkinamas, tai yra negaunama mums įtikinamo histologinio atsakymo. Turiu pasakyti taip, kad beveik pusė atvejų intervenciniai radiologai gauna irgi panašius atsakymus, tada tokiu atveju mes irgi patikim, kad mūsų diagnozė gali būti irgi teisinga. Šiaip, jeigu yra galimybė, stengiamės pradėti tyrimą nuo transbronkinės biopsijos, kadangi komplikacijų procentas yra mažesnis ir mūsų nuomonė vienu ypu ir apžiūri bronkus ir stengiasi paimti medžiagą morfologiniam tyrimui iš periferinių darinių. Čia šitoj schemai matot algoritmą mūsų tyrimų, kadangi paskaita mano įrašoma. Detaliai aš neaiškinsiu, kadangi net kelis kartus pasikartodamas aš jums apie tai pasakojau ir iliustravau klinikiniais atvejais. Tiesiog susistabdę vaizdą, kam tas bus aktualu, galėsit peržvelgti šitą schemą, galbūt tai bus naudinga, galbūt kam nors iš jūsų iškils klausimai, kaip pasielgti su ligoniu, arba jeigu ligonį siunčiat ištyrimą į pulmonologijos centrą, tai kas jo laukia, kokiu tyrimo keliu jis bus nukreiptas ir pačiam ligoniui galėsit, patį ligonį painformuoti. Na ir išvados. Pirma, radikalus chirurginis ar chemospindulinis gydymas turi būti planuojamas tik morfologiškai verifikavus plaučių vėžį ir įvertinus jo išplitimą. Antra, be šiuolaikinių intervencinės endoskopijos metodų neįmanomas adekvatus plaučių vėžių sergančio asmens ištyrimas ir iš šitos išvados išplaukia trečia, kad plaučių vėžių sergantys ligoniai turi būti tyriami ir gydomi ten, kur tokios galimybės yra. Geriausia ten, kur yra galimybės intervenciniai pulmonologiniai, pulmonologijai, intervenciniai bronkologijai, intervenciniai radiologijai, krūtinės chirurgijai, chemoterapijai ir taip toliau. Taip kad, kolegos, ačiū už dėmesį, linkiu, kad kuo mažiau jūsų ligoniai sirgtų plaučių vėžiu, o jeigu jau tokia nelaimė įvyko, tegu tai būna tas navikas ankstyvų stadijų, kada žmogui dar pakankamai galima padėti. Ačiū už dėmesį ir sėkmės jums darbuose.